atsivežtas bagažas sutilps į šio automobilio bagažinę. Čia nėra irklų, čia nėra jokių mygtukų. Ką man daryti? Telefonas yra slidus žaltys. Komforto reikėtų pasimokyti būtent iš štai šio automobilio. Lietuviai įpratę pirkti didelius automobilius, nors tokių gal nebūtinai ir reikia. Tačiau kas, jeigu aš jums pasakyčiau, jog beveik visi jūsų reikalingiausi daiktai tilptų mažame automobilyje? Pavyzdžiui, pačiame mažiausiame Volkswagen'e, o konkrečiai Volkswagen Up modelyje. Tai tuoj pakalbėsime apie šį automobilį. Up yra pats mažiausias Volkswagen gamos narys. Šis modelis buvo gaminamas nuo 2011 metų, 16 buvo atnaujintas ir po variklių buvo pradėti montuoti šiek tiek ekologiškesni varikliai, taip pat buvo ir pakeista automobilio kosmetika, tačiau svarbu paminėti, kad lygiai grečiai šiom modeliui buvo gaminami ir Seat Mii bei Škoda Citigo automobiliai, kurie praktiškai yra klonuoti nuo štai šios platformos. Skiriasi tik tais vizualų sprendimai bei šioks toks interjero dizainas. Kalbant apie šio automobilio išvaizdą, tai tikrai galime pagirti Volkswagen dizainerius už Upo dizainą. Mes matome kai kuriuos jau kituose Volkswagen markės modeliuose matytus dizaino motyvus. Turime štai tokias minimalistinės priekinės groteles, labai didelį ženklą įkomponuotą centre. Galime tikrai pagirti už jo puikią išvaizdą. Ir nors tai yra labai mažas automobilis, patikėkite, galimybės jo yra visai nemažas. Jeigu atskrido iš užsienio jūsų draugas ir atsivežė didelį lagaminą, jo pasiimti galite važiuoti trise ir tikrai nebijokite, jo atsivežtas bagažas sutilps į šio automobilio bagažinę. Atsidarom bagažinę ir matome, kad šis sunkus lagaminas perkeliam per slenkstį ir įsidedam. Slenkstis iš tikrųjų yra tikrai didelis, reikės aukštokai kilstelti savo tą lagaminą. Taip pat jeigu sulenksime sėdynes, mes pastebėsime, kad tilps ir daugiau daiktų, tiesa reikia nuimti štai šią bagažinės uždangalą. Ir čia galėsite įsidėti kelis tokius čimodanus. Iš tikrųjų tai tas čimodanas netoks ir sunkus. Kalbant dar apie pačią bagažinę, štai čia turime tokius ir kabliukus, pavyzdžiui, pirkinių maišeliams. Taip pat, aišku, čia negauname lygių grindų, nors kai kurie modeliai turėjo, na, iš papildomos įrangos buvo galima užsisakyti tokias dviejų lygių grindis, kurios čia sudarydavo visiškai lygų paviršių. Ir tai dar ne viskas. Šitoj bagažiniai yra dar vienas labai įdomus dalykas. Surenkam viską atgal, užfiksuojame padėtį, įdedame štai šį bagažinės uždangalą, įstatome į poziciją, užkabiname tinkliukus. Ir dabar įsivaizduokite, kad jūs labai nemėgstate važiuoti naktį, kada jums kažkas spygina į akis. Padarote štai taip, užsifiksuoja uždangalas į šią poziciją ir čia gali jums švitinti, nors ir su biksenonais vidurį nakties, jūs nieko nematysite. Sėdamės į vidų ir pirmas dalykas, kuris krenta į akis, tai yra tai, kaip čia yra erdvu. Atrodo, kad atsisėdome ne į patį mažiausią Volkswagen šeimos narį, o į kokį nors Polo arba Golfą, na arba tiesiog B arba C segmento automobilį. Iš tikrųjų, medžiagos viduje panaudotos pigios, surinkimo kokybė yra tikrai nebloga. Galiu pasakyti, kad kai kuriose vietose liko, pavyzdžiui, kėbulo spalva, man tai yra visai smagus akcentas, kitiems gali norėtis kažkokios tai medžiagos, kuri uždengtų tą kėbulo spalvą. Šiame automobilyje vairas netgi ne iš odos, tai iš tikrųjų tie, kurie ieško prabangesnio modelio, turėtų rinktis geriau įrengtą apą. Kalbant apie daiktadėžės, tai čia tikrai yra daug vietų, kur pasidėti savo asmeninius daiktus. Tiesa, nėra tokio dalyko kaip uždaros daiktadėžės. Pavyzdžiui, vandens buteliukas telpa durų kišenėse, čia tilptų ir didesnis vandens butelis. Vandens buteliuką taip pat galite pasidėti čia, čia taip pat tilps ir kavos puodelis, arba štai šioje vietoje. Savo asmeninius daiktus, tai pavyzdžiui, mobilų telefoną ir piniginę, patogiausia yra įsidėti į štai šią vietą. Galite juos pasidėti ir vienu lygiu žemiau, taip pat savo piniginę galite įsidėti į šią vietą. Telefono ten dėti nerekomenduočiau, nes telefonas yra slidus žaltys ir jeigu jį čia pasidėsite, tikėtinė, kad posūkiuose jisai tiesiog makalosis ir galbūt iškris ant purvinų grindų.
Savo daiktus galite įsidėti ir iš tai šią vietą, tačiau analogiška situacija ir čia. Nėra jokio dangtelio, ši vieta neužsidaro, nors čia yra štai toks kabliukas, kur galite pasikabinti kažkokį nedidelį maišiuką. Šiame automobilyje labiausiai pasigendu porankio. Tiesa, jeigu važinėjate pagrindę tik mieste, tikėtina, kad jo nelabai ir prireiks. Sėdynės reguliavimas yra patogus, tą galite pasidaryti labai paprastais keliais judesiais, sėdynę galite pasikelti ir anksčiau, vairą taip pat galite nusistatyti į norimą aukštį, negalima jo prisitraukti, bet vienas labai svarbus dalykas yra, jeigu aš noriu pasistatyti vairą į savo patogią poziciją, aš nebematau spidometro. Matau nuo 0 iki 40 ir nuo 160 iki 200. Tai yra diapazonai, kurie man visiškai nereikalingi šitame automobilyje. Tiek yra apie salono priekį. Dabar matau, kad iš čia aš galiu valdyti tik tais priekinių langų atidarymą. Sėskime į galą, tikriausiai ten rasime senus gerus irklus. Atsisėdami galą, mano ūgis yra 1,80 m, aš čia visai telpu, turiu netgi šiek tiek vietos galvai, galiu pakišti kojas po sėdynę, atrodo, kad ten yra labai daug vietos ir aš galėčiau sutilpti net ir avėdamas kokius karinius kerzus, bet dabar pakalbėkime apie tą langų atidarymą. Čia nėra irklų, čia nėra jokių mygtukų. Ką man daryti? Štai yra štai tokios rankenėlės, labai keistas būtinis sprendimas ir iš tikrųjų net negalėsite iškišti savo rankos. Reikės mėgautis, na, nebent kažkokiu per štai šiuos langus keliaujančiu skersvėju. Taip, pradedam važiuoti su Volkswagen Up'u ir iš karto vėlgi kartojasi įspūdžiai. Neatrodo, kad tai yra labai mažas automobilis. Jeigu aš sakiau, kad pagal salono erdvumą tai primena kažkokį tai polo arba netgi golfą, tai žinokit, panašus įspūdis, bent jau iš pat pradžių, mane aplanko ir dėl pačio važiavimo. Atrodo, kad čia yra pakankamai tylu, aišku, aš kol kas dar važiuoju lėtai, bet net ir įsibėgėjus iki didesnio greičio, Up'as išlieka labai tyliu automobiliu, žinoma, vertinant jį pagal savo klasės standartus. Kartais galima išgirsti, kaip galinė pakaba kažką veikia, kažkas vyksta. Perjungiant pavaras, taip pat mes girdime, kaip svirtys bei traukės vaikšto ir judina skirtingus mechanizmus. Bet bendrai, vertinant šio automobilio akustinį komfortą, tai Up'ui galima tikrai parašyti labai gerą balą. Šitam 3 cilindrų 1 litro varikliui tikrai trūksta truputį sveikatos. Na, tai yra pati silpniausia versija įmanoma, bet galiu pasakyti, kad važinėjant mieste, niekur neskubant, bet visur suspėjant, tai turėtų būti visai neblogas pasirinkimas. Tai yra ekonomiškas, primityvus, paprastas variantas. Jeigu pakalbėsime apie matomumą, tai visomis kryptimis iš tikrųjų atsiveria visai geras matomumas. Į priekį mes žiūrint matome labai platų langą, labai didelį langą. Priekiniai statramščiai yra truputį didoki, ypač apatinėje dalyje, jie užstoja nemažą dalį vaizdo, bet turiu ir visai gero dydžio šoninius veidrodėlius, kurie šiame automobilyje reguliuojasi štai tokiomis juokingomis rankenėlėmis. Tai jeigu renkatės tokį automobilį, atkreipkite dėmesį, kad ne visi Up'ai gavo elektrinį veidrodžių reguliavimą. Net ir važiuojant nelygiu keliu, pataikant į vieną kitą duobę, šitas automobilis išlieka visiškai ramus. Sakyčiau, pagal važiavimo kokybę, jeigu mane pasodintų užrištomis akimis ir praveštų, sakyčiau, kad važiuoju su kokiu Volkswagen Polo arba netgi tuo pačiu Golfu. Tai tikrai ir už komfortą galiu parašyti visai gerą įvertinimą šitam automobiliui. Nuo 2011 metų gamintose Volkswagen Up yra labai paprastas, labai patogus ir aiškus funkcijų valdymas. Pavyzdžiui, štai šis modelis neturi jokio netgi kondicionieriaus, ką jau kalbėti apie klimato kontrolę, bet vėjelį aš galiu valdyti labai paprastai.
yra kelios rankinėlės, pasuku, pasireguliuoju ir viską labai labai patogiai čia galiu daryti. Dar tokia labai įdomi detalė yra ta, kad na, jeigu norite pasireguliuoti vėjelio kryptį, tai pasireguliuoti galite tik tais su šiomis štai šoninėmis rankinėlėmis. Viena yra čia, kita yra ties keleiviu. Štai šioje vietoje neturime jokio valdymo. Toks ne visai įprastas sprendimas, bet aš manau, kad Volkswagen inžinieriai su tuo visai gerai susitvarkė. Štai net pervažiavus kažkokius tokius nelygumus, iš tikrųjų nepasakysiu, kad mano organizmas patyrė didelį šoką. Ne. Žinokit, net kai kuriems korėjietiškiems arba japoniškiems miesto crossoveriams komforto reikėtų pasimokyti būtent iš štai šio automobilio. Tai tikrai, jeigu jūs galvojate, kad tai yra mažutis miesto kibirėlis arba barškutis, pagalvokite dar kartą. Atsisėskite, pravažiuokite ir pagalvokite dar kartą. Šio automobilio valdymas iš tikrųjų yra labai malonus, labai jaukus, paprastas. Na, labai tinka pačiam automobiliui. Vien pažiūrėjus į automobilį iš išorės, galima spėti, kad jis bus visai smagus. Ta tokia miela jo išvaizda lygtais yra kaip kažkokia užuomina apie smagų charakterį. Ir iš tikrųjų, vairas yra gyvas, pavarų perjungamas svirtis gal ir nėra pati tiksliausia, tačiau viskas yra padaryta na, taip, kad vairuoti šį automobilį būtų tikrai miela. Ir taip pat reikėtų pagirti labai geras manevringumo savybės, na, kadangi tai yra mažas automobilis, tai būtų kvaila tikėtis, kad jisai bus visiškai nerangus. Štai man reikia apsisukti labai ankštoj vietoj, viens, du ir be jokio diskomforto aš tai galiu padaryti. Kalbant apie variklio garsą, tai reikėtų pasakyti, kad prancūziški trijų cilindrų varikliai skamba šiek tiek charakteringiau. Jų variklio tonas yra truputį malonesnis. Šitas yra truputį nuobodokas toks. Na, nepasakyčiau, kad... Nepasakyčiau, kad suteikia labai daug šarmo šitam automobiliui. Toks truputį iš tikrųjų nuobodokas garsas. Vėlgi, Volkswagen Upo nereikėtų nuvertinti net ir karts nuo karto važiuojant į tarpmiestinės keliones. Pavyzdžiui, jeigu man reikėtų važiuoti iš Vilniaus į Kauną arba Panevėžį, šitas automobilis su ta užduotimi tikrai visai neblogai susitvarkytų. Nes prie 100 km per valandą arba truputį didesnio greičio automobiliai išlieka visai tylu. Jeigu ir atsiranda šioks toks vėjo keliamas triukšmas, tai na, pasigarsinate truputį muziką ir tą valandos ar pusantros valandos kelionę tikrai bus nesunku iškentėti. Nuo 2011 metų gamintas Volkswagen Up yra puikus išsigelbimas tiems, kurie didžiąją laiko dalį važinėja mieste, reikalauja mažesnių eksploatacinių išlaidų ir jiems svarbiausia yra kuo naujesnis automobilis. Jeigu iš tiesų galvojate, kad šis automobilis yra jums per mažas, patikėkite, jums su juo reikia susipažinti artimiau. Nuo 2011 metų gamintas Volkswagen Up yra tikras išsigelbėjimas tiems, kurie didžiąją laiko dalį važinėja mieste, o renkantis automobilį jiems svarbiausia yra kuo naujesni metai bei kuo mažesnės eksploatacinės išlaidos. Ir jeigu jūs galvojate, kad šiame mažame automobilyje niekas netelpa, patikėkite, jums su juo reikia susipažinti artimiau. Pakabos yra pakankamai patikimos, tačiau bijo didelių duobių ir Lietuvoje, jeigu važinėjant į didelę duobę įkritus, gali tekti keisti kelias pakabos dalis ir tai visgi pakankamai nepigiai kainuoja. Kitas dalykas tai yra varikliai. Varikliai pakankamai patikimi, tokie patikimi kaip Volkswageno praktiškai visos detalės, tačiau reikia nepamiršti, kad tuose automobiliuose būtina kas 100 000 keisti diržus, nes čia yra trijų cilindrų variklis, kurio paskirstymo mechanizmas dujų yra varomas diržinė pavara. Toliau varikliai yra pakankamai patikimi, reikalinga laiku keisti tepalus, filtrus ir automobilis jums važiuos patikimai ir be problemų iki 100 000-120 000 km. Tada jau prasidės ir tam tikri gedimai, tai yra arba tepalų praleidimas per tarpinės,
ar, vadinkime, kokie nors dirželių keitimo prireiks generatoriaus ar kažkokio kitokio. Taigi šitie automobiliukai kaip miesto automobiliai labai geri, tačiau už miesto važiuoti jie nėra tokie patikimi ir nėra tokie komfortiški. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilio apžvalgų, užsukite į Auto Plus YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Arba tiesiog paspauskite štai čia.